Nu, Ugnyte šefė, ką šiandien valgysim? O šiandien Ugnės virtuvėlėje mes turim kelionės pažibą karūną. Krekenavos grinuolius. Iš tikrųjų atidariau. Kvepia labai skaniai, seilė tysta, mėsos gabalėliai atrodo tokie dideli ir sultingi. Tikrai seilės ryju, nes labai valgyt noriu ir labai nekantrauju paragauti grinuolių žolelių marinate, nes dar šito nesuragavus. Ką tu čia? O, čia pagalbininkas, mantukas. Kadangi mes turime labai geras darbo sąlygas šiandieną ir visoje kelioniai, šiandien valgysim pagaliau vakarienę. Turim, pasižiūrėkit, kokį grilių. Dabar yra jau pakeptas, net tiksliau, užkaistas. Ko čia buvo jau? Kadangi man tas duoda valgyti tik anksti ryte ir vėlai vakare, aš jau raugiju rūgštėm. Noriu grinuolio. Šiaip, man atrodo, jau bus galima dėlioti mėsytę. Ir žinot, aš galėčiau sakyti čia kaip reklaminiam kažkokiam stende, kad pasižiūrėkit čia. Bet norėčiau vieną dalyką pakomentuoti. Šiaip, aišku, galėčiau dabar čia meluoti ir sakyti čia reklaminį stendą ir taip toliau. Aš noriu atvirai dabar pasakyti, nes mes visa komanda iš tikrųjų galvojom, kad galbūt suges mėsa ar dar kažką, nes jūs įsivaizduokit, reikia iš Lietuvos atgabenti į Angliją, savaitę laiko keliaujam ir taip toliau. Ir dabar mes pradarėm, belia kaip gerai kvepia, niekas neprašvinko ir kas man labai patinka, ypatingai kelionėse ar varant prie ežero, kad jums viskas jau yra paruošta, viskas marinate, česnakų matau, čia žolelių ir taip toliau, tai nieko ruošti papildomai jums nereikia. Tai kad ir galbūt skambu kaip reklaminis kažkoks dabar stendas ir taip toliau, bet žinokit, mes jau bandom ne pirmą kartą visus šitus produktus ir nebuvom nusivylę. Tai dabar išbandysim ir šašlykus. Man atrodo, kad jau tuoj pat galėsim ir dėti. Ugnytė jau paruošė ir daržovės ir išbandysim šitus grinuolius. Jokingiausia yra tai, proto bokštai, šiaip tai prodiuseris, sako, tai dėliok čia. Aš sudėliojau ir tada šeimininkas sako, tu toks nemoki kept, sako, moku, kodėl jūs į mane žiūrit, man prodiuseris tai pasakė, jis taip į mane žiūri, vaik žiūrėk, pasiėmė, sudėjo šmotus čia. Jūs tiesiog tyrė apsikvailina, dabar vėl kvailinatės. Ugne, Antanai. Apsiramink. Antanai. Ugne, Antanai. Sudėkime šašlyką čia. Šašlykas. Jis man sako, do you know how to cook? Oru sotus nebūsi. Kai norisi mėsos, rinkis Krekenavos. Nuo 90% mažiau oro, daugiau mėsos. O pas jūs nebūdavo, tipo, pavyzdžiui, su bernais išvarai kažkur, yra kompanija ir kiekvienas bernas bando pasirodyti, kaip gerai moka kepti mėsą. Aš geriau moku. Ne, aš iškepsiu šiandien. Nebūdavo taip? Pas mane tai dažniausiai būdavo, kad tiesiog vienas kepa ir 4 va tai va. Čia gal reikėjo alus užpilti, neklausyk, čia jau vers, ne čia jau perdegė. Perkepė, jo. Ne, čia dar viduj žalia ir va tai va sėdi, tiesiog 6 komentuoja, kol vienas kepa. Aš noriu irgi biškai prisidėti prie vakarienės, kad būčiau filmo titrose, kaip sakant, tai kad ir būčiau vakarienės titrose, tai biškai pavartysiu už tos grinuolius. Pirmą kartą gyvenime valgau šašlyką malūnę. Let's try. Seni, belengai skanu. Gerai, duok, padėsiu tau. Mes kiekvieną kartą taip reaguojame, žiauriai norim ir valgyti ir žiauriai skanu. Ai, pakomentuokit, ar jūs mėgstat padegusi šašlyką ar nepadegusi? Nes aš esu mėgėjęs tų angliukų ir padegusi. Man taip skanu. Aš visada jos apeiksi, stengiuosi kiek įmanoma. Man belia kaip skanu tie angliukai. Aš ploju atsistojęs. Kaip čia gerai. Gerai, kad viską iškepimus ir tokia nekep, palik vieną pakę. Nu, aš galvau, kad nesuvalgysim.
Baigi iš mano vytės žvengti. Ne, viskas apsiraminu.